Sveikas gyvas. Nu, ką tu? Galvoju, blemački, gal reikėtų vėl kurį savaitgalį paderinti su baidare. Nu, tai aišku, galim drąsiai paplanuo, kurį savaitgalį ir lėkia. Tvarko, seniukai, susiskambinam. Okei, iki. Ir labas vakaras, bičiuliai. Šiandien tokia man bent jau pakankamai išskirtinė diena, sakyčiau. Šiandien yra vasaro pirmoji. Tai reiškia, kad aš lygiai 8 mėnesiai vloginu daily, kiekvieną dieną. Nes pradėjau tokį kasdieninį vloginimą nuo birželio pirmos. Tai va, dabar lygiai 8 mėnesiai. Aš jau iš kelionės grįžęs 2 mėnesių ir prisikaupė visai nemažai klausimų. Bet šiandien, vasario pirmą, oras tragiškas, tai pagalvojau, kodėlgi nepapasakojus ir neatsakius į jūsų klausimus. Tai išrinkau keletą klausimų, visi jie iš YouTube'o, nei Instagram'o, nei Facebook'o, tik YouTube'as. Ir šitas toks biškai įdomesnis. Ar nekilo idėja man paplanuoti žygį, dviračių žygį aplink Lietuvą? Kad susirinks daug žmonių labai abejotina, nes aplink Lietuvą, jei neklystų, yra apie 1300-1400 km. Yra net rekordas, kuris yra oficialiai užfiksuotas Lietuvos rekordų knygoje. Jei neklystų, 3 dienos ir 12 valandų. Bet neoficialusis rekordas yra, žinau, 44 valandos. Bet kad suorganizuot dviračių turą aplink Lietuvą, jau vien, manau, reikėtų tam paaukoti, arba ne tai, kad paaukoti, bet tam skirti apie 2 savaitės važiavimo. Na, aišku, čia toksai nelabai intensyvus važiavimas. Ir kita vertus, žmonės surinkti 2 savaitėms, na, būtų komplikuota, nes nemanau, kad daug žmonių galėtų tiek laiko skirti tik tais kelioniai, nes jau turi turėti įrangą, bagažinę, stovyklavimo įrangą. Tai gan įdomus projektas. Gal kada nors ir padarysiu, bet tikrai ne šią vasarą. Ir prie to paties, ką patartum 16-17 metų amžiui paaugliui važiuoti dviračio Lietuvą. Sakyčiau, pirmas dalykas, ką reikėtų pasidaryti, čia labai tas tema. Prie pirmo klausimo, tai čia mes neišsiplėsiu, kad susidėliot maršrutą, susidėliot nakvynės ir atstumą tarp nakvynių pagal savo pajėgumą. O tada visa kiti dalykai, kiek koks draugų pajėgumas, kokį įrangą jis turi, ar kartu mėgosite palapinėje, ar kiekvienas atskirai mėgos palapinėje, kokius dalykus bendrai imsit, kuriuos atskirai, nu tai va tokie bagažo dalykai susidėlioja. Ir sakyčiau, jeigu turit patirties, tai galite jau drąsiai ir važiuoti, nes nu, čia nėra kažkoks kosmosas, gal labiau reikėtų vengti tų pagrindinių kelių, o važiuoti šalutinius, žvyrkelius ir panašiai. Žinoma, tas prailgintų kelionę, bet manau, nuotykių nestiktų. Būtų įdomu, jeigu papasakotum daugiau apie savo trumpą architekto karjerą, kas būtent demotyvavo likti dirbti pagal specialybę. Na, mano architekto karjera labai trumpa ir ta istorija labai trumpa, bet pagrindinis principas tai buvo, nu, sakyčiau, gal 2 principai. Tai yra sėdėjimas vietoje. Žinoma, to kaip ir gali kilti tos tais karjeros laiptelis, bet nuo principė tu visą laiką tik toj vienoj sferoj išsėdi. Tai man tas nepatiko, kad tu visą laiką praleidi tą savo dieną ofise. Ir tas sekantis dalykas, tai manęs atlyginimas visiškai nemotyvavo. Aš dirbau pas vieną, pas kitą architektą, paskutinis architektas, pas kurį dirbau, tai buvo Gediminas Jurevičius. Tai jeigu kažkas nusimano, tai realiai toks vienas kietesnių architektų, kur projektuoja visas Hypermaxmos ir panašiai, Akropolis. Ir aš pas jį dirbau pilno etatu už 300 eurų. Jo. Pilno etatu dirbau 5 darbo dienas nuo 9 ryto iki 6 vakaro už 300. Tai aš taip pat dirbau 4 mėnesius ir pasakiau, ačiū, man užtenka. Ir automatiškai iš to va daug klausimų kyla, kodėl tu neini dirbti, panašiai. Ta prasme, man dabar užtenka pajamų tiek, kiek aš uždirbu iš YouTube'o. YouTube'o uždirbo apie 200 eurų į mėnesį. Man pragyvenimui užtenka apie 100 eurų. 100 eurų lieka, ta prasme, mano veiklai. Ir aš galiu visą savo likusį laiką skirti idėjų generavimui, vloginimui ir tiesiog augimui socialiniuose tinkluose, kas realiai joks kitas darbas nelabai man leistų tą daryti, arba tiesiog būčiau labiau suvaržytas. Tai aš manau, čia mano buvo geras pasirinkimas mesti tą darbą ir nu, aš galvau, kad aš būsiu darboholikas,
kad man tai patiktų, bet aš padirbau ir supratau, fuck it, ta prasme tikrai ne. Ir man po to ten žadėjo aukštesnį algą, bet aš atsisakiau, sakau, ne, ne. Tai principė mane ta architekto karjera niekom netenkino, nei darbo sąlygom, nei atlyginimais. Nu žinoma, aš galėčiau susirasti gal kokiam kitam ofise, ten už 7 ar 8, gal 100 eurų maksimum. Bet nusakau, aš tada visiškai neturėčiau laiko kūrybai, YouTube'ui, Instagram'ui, ir aš čia nais noriu augti. Čia aš jaučiu pašaukimą ir aš jaučiu, kad aš čia galiu užaugti ir aš tą noriu daryti. O va būtent architektų mano visiškai ne per kur. Tai aš visiškai nesiplėšiau ir supratau, kad nu, turiu šitą dalyką palikti. Studijos buvo įdomu visai, daug išmokau programų, net realiai, kurias šiai dienai panaudoju, kaip Revitą, kažką savo pasiprojektuot, pasibraižyti, tai nu, tie įgūdžiai kažkurie išliko ir, nu, žinoma, nesakau, kad universitetinis išsilavinimas blogai, bet jį turėti visai nieko, bet, nu, ne man. Tai aš mėliau auksiu YouTube platformoje su 200 atlyginimu, negu architekto platformoje su 300 eurų atlyginimu. Na, aišku, nesakau, ne visi architektai tiek uždirba, bet ir tikrai nestebuklų uždirba. Kitas geras klausimas, ar galima droną kelti mieste? Tai aš būtent prieš Skandinavijos kelionę domėjausi šitais dalykais, ar turėsiu šitą efektą užsienį, kaip Lietuvoje. Tai bendravau su Copter LT komanda, tai iš tai įmonė išduota būtent leidimus, teisės skraidyti su dronu mieste, bet ir tai yra labai daug kabliukų, nes pavyzdžiui, tu vis tiek negali su tuo leidimu skraidyti virš minios, nu tu kaip ir gali, tad jau gali samdyti renginio organizatorių ir panašiai filmavimams visokiems, bet jie tai pasakė, jeigu tu skrisdamas virš minios, filmuodamas kad ir kokį koncertą, dronas nukris ant žmonių ir kažkas paduos tave į teismą, renginio organizatoriai tavęs nepažįsta. Tai tu vis tiek kaip ir negali virš minios skraidyti mieste, po to yra kiti tie dalykai kaip oro uostai, orlaiviai, karinės, kariuomenės zonos, šiaip leidimai. Nors Lietuva, kiek žinau, nėra ten labai griežtai ties aukščių, kuriam tu gali skraidyti. Labiau yra Lietuvoje zonoje. Pavyzdžiui, jeigu kalbant apie mano droną DJI Mavic Air, tai šito drono appse jau iškart automatiškai užsidega, jeigu tu esi kažkurioje zonoje. Tai dėl to nereikėtų labai jaudintis ar rūpintis. Bet taip, miestuose virš žmonių minios principe tu negali skraidyti. Buvo dar toks klausimas, ar galima skraidyti virš pastatų, virš gyvenamųjų namų, ar tu nepažeidi ten to privatumo. Tai man šitie vyrukai būtent taip paaiškino, jeigu tu ten skrendi ir tiesiog praskrendi be kažkokių užsistovėjimų, tu gali ir filmuoti, bet svarbiausia neužsistovėti, tiesiog tu gali praskristi. Nes tu kai turi savo sklypą žemės, tu nepretenduoji į oro erdvę. To oro erdvės neturi. Arba ten kažkoks yra labai minimalus atstumas virš stogo. Bet principe tu gali su dronu praskristi pro namus. Bet va, kas liečia miestus, tai taip, tu negali skristi virš didelių žmonių sambūrio vietų. Pavyzdžiui, kaip Rotušės aikštėj. Bet aš kai skridau Rotušės aikštėj, buvo naktis ir nebuvo visiškai žmonių. Tai policija, manau, tai gan neutraliai reaguotų. Jeigu būtų kažkoks renginys arba dar kažkas ir aš pakelčiau droną, na, tai galiu užkliūti. Užsienė tai dar tas dalykas yra griežtesnis. O kalbant apie gamtą ir ten kažkokią užmiestį, tai jau tų apribuomų nelabai kaip ir yra. Dar buvo vienas įdomus faktas apie droną, kai buvau Paryžyje ir su baptistu šnekėjomės, tai gausi taip, kad pati policija pakėlė savo droną, bet neinformavo kitų savo kolegų. Ir kiti kolegos sureagavo ar gavo pranešimą ir jie nežinojo, kad čia yra policijos dronas. Tai jie perėmė valdymą ir tą droną tiesiog ištiškė į sieną ar ten į žemę savo droną. Tai toksai man linksmas faktas. Bet šitą dalyką išsilaikyti principe visiems rekomenduoju. Realiai praeisit basic kursus, patys ten paskraidysit, atliksit testus ir gausit ten tą
lapelių, kurį užsikliuosit ant drono, gausit pažymėjimą ir, nu, vis tiek popierius yra geriau negu neturėti jokio popieriaus. Santykių, 18-9 kraštinių santykių, nematau tam poreikio, čia aš kaip įsivaizduoju šitą tokį filmavimą. Visų pirma, kamerą turi filmuoti tokiu, arba jeigu nefilmuoja, tai tu padarai mechaniškai, uždedi juodą foną, kas iš dalies atrodo pigiai. Tai taip, tas priduoda kažkokį cinematic, tokį gal daugiau kokybės vaizdą, bet nežinau, man atrodo, tai nėra labai vlogo tipo. Jeigu kažkokį kaip intro video esu ne vieną taip daręs, tokio tipo, kad šitam formate visai gražiai atrodo, bet kasdieną vloge tą daryti man kažkaip nelabai žiūrisi. Nežinau, kokia jūsų nuomonė, bet kol kas tai tikrai neplanuoju tų dėti barų. Ir žinoma, nepraleidau šito klausimo dėl kilimėlio. Aš net buvau suabejojęs, ar tikrai manęs neapgavo, ar gražina tos pinigus. Ir pasitikslinau banko sąskaitą, tai taip, jie man pervedė pinigus už kilimėlį, nes jeigu sekėt mano kelionę, mano kilimėlis išsipūtė. Va, tokia situacija šiandien pas mane. Toks buvo burbuliukas. Paduškėlė žodžiu, bet nelabai aš galiu taip miegot kaip paduškėliai, nes tada man trūksta vietos pėdom. O kad pėdo šaltų, tai tikrai nėra smagu prie 3 laipsnių. Aš Liuksemburge turizmo prekių parduotuvėje, ten jie, kiek žinau, yra termoresto atstovai. O termorestas bent jau savo kilimėliams duoda lifetime garantiją, visam gyvenimui garantiją. Bet dažniausiai tai būna ne pinigai atgal, o būna prekė atgal. Tai ką jau, kas tau sugedo, jie tą pačią gražina tau. Kas man netiko šito variantu, nes aš keliavau ir aš negalėjau sustoti vieną miestą ir laukti kilimėlio. Kas būtų atėję turbūt po mėnesio laiko, tai mes suderinom tokį dealą, kad aš iš jų nuperku naują kilimėlį, jie seną į mano sugadintą jau išsiunčia į termorestą patikrinimui ir jie gražina naują kilimėlį į tą parduotuvę Liuksemburgė. Ir tada Liuksemburgo parduotuvė įdeda tą kilimėlį į apyvartą, o pinigus man perveda. Tai taip pervedė, bet po 2 mėnesių, nes aš atsimenu lapkričio pradžioje turėjau va šitą bėdą, kada man įvyko ir man pervedė pinigus sausio 6. Jo, aš gavau 97 eurus už tą kilimėlį, kas, nu, realiai panaši tokia jo kaina ir yra. Tas klausimas įdomus ir aš jau jį esu gavęs ne vieną kartą, ar norėčiau nukeliauti nuo rytų pakrantės iki vakarų pakrantės Šiaurės Amerikoje. Sakyčiau, kai šitą klausimą įsirinkau, galvoju, tikrai ne, bet dabar galvoju, jeigu pasiemus paprastą ESTA vizą, kuri yra 3 mėnesiams, per 3 mėnesius tu principe gali nukeliauti 6000 km. Nu taip, vidutiniu tempu. Tai, o ten, kiek žinau, tarp pakrančių yra 4,5 iki 5000 km. Kas realiai tau užtegu tos ESTA vizos, kad šitą kelionę įgyvendinti. Ir alis ar nieko. Tikrai ne prioritetinė kelionė, nes aš visgi Ameriką norėčiau žymiai daugiau ištyrinėti. Tai man toks tripas būtų toks, nu, apšilimas, nu, vieną vasarą. Faina vasara, bet tikrai ne ta top, kaip aš norėčiau, bet kodėlgi ne. Ir jeigu žiūrėjote mano vlogą apie Afriką, kokie mano planai yra Afrikoje keliauti, tai iš to video radau vieną komentarą. Kodėl ne Azija, labai saugi ir gražus vaizdai, kalnai ir taip toliau. Net nebejoju, tikrai pritariu, nes ne vienas mano draugas tenais keliavęs ir taip, vaizdai super, bet kažkaip Azija, nežinau. Nors ten kultūra yra svetinga, žmonės svetingi, bet man vis tiek netraukia tą kultūrą. Nu, gamta taip, bet nežinau, arba gal man dar reikia tiesiog pribręsti iki tokios kelionės. Nes, nu, principe, aš dabar esu susiplanavęs kokius 3-4 metus į priekį. Aš žinau, ką darysiu. Dabar ateinančias keturiuose metuose bėgyje šito dalyko esu nenusimatęs. Bet, nu, niekada nesakyk niekada, gal pribręsiu ir Aziją. Ir kaip visada, ne kaip visada, bet čia yra mano negeras būdas,
reikėtų to vengti, bet dar pasirinkau vieną ir heito klausimą. Ir duoti motivaciją heiteriui tai tikrai nėra pats tinkamas dalykas. Bet klausimas. Tu bent supranti, kad tau tiesiog neleis tuo misuriu plaukti, ar bent pasidomėjai, kokių leidimų, kokių kiekių reikia gauti, norint plaukti, bla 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 bla, all bullshit. Ta prasme, čia eilinis heiteris, bet atsakysiu šitą klausimą, kad ne, nereikia, ir taip aš pasidomėjau. Nes misuriu plaukiant, jeigu tu plauki tokią transporto priemonę, kuri yra tavo kūnų varoma, tai yra irklinė valtis, baidarė, kanoja, bet kas neturi motoro, jai leidimų nereikia, ir tą patį patvirtino tas amerikietis, kuriuo bendravau apie Misurį, ir jis taip pat patvirtino, kad leidimų nereikia. Jeigu tu jau plauktum su motorinė valtim ar kateriu, tada taip, jau kiti reikalai. Bet, nu, čia tiesiog aš supratau tą, kad kuo daugiau keli video, tuo auditorija auga labiau, ir automatiškai su visa auditorija ir auga heiterių bendruomenė. Čia turbūt jau nieko neišvengsi. Žinoma, kai kartais tai skaudina, nemalonu skaityti, susiparini ir panašiai, bet tiesiog turiu daryti tai, kas man patinka, kad ir daug heito gavau po to domiuškių bombioškių, bet come on. Aš senai norėjau tą padaryti, man patinka pirotechnika, kodėl aš turiu nedaryti to, kodėl aš turiu to nenufilmuoti. Tai aš tiesiog darau tai, kas man patinka, o žinoma, visiems neįtiksi, ir labai yra geras pasakymas, jeigu tu visiems patinki, tada vadinasi, su tavimi yra kažkas negerai. Tai turbūt toks po 8 mėnesių vlogimo everyday, tai tas labai labai pasitvirtina, tai jums taip pat labai toksai draugiškas patarimas. Nesistengite visiems įtikti, nes taip tikrai niekad nebus. Tiesiog darot tai, ką jaučiat, ir einat į priekį, kiaurai. Tai va tokius komentarus stengiuosi praleisti. Šį kartą nepraleidau, nes vaidėjau vlogą. Bet tiesiog, ką norėjau pasakyti, kad heiteriai, fuck you. Geros vakaro, ir kaip visada, iki rytojaus, bičiuliai. Ir jeigu norėsit pamatyti panašaus kontento, patarimų, kažkokį kelionį iškarpų, unboxingo, kažkokio sukonstravimo, tai aš tą darau savo kanale, ir nepamirškit pasprenumeruoti, paspausti subscribe mygtuką, ir nepamirškit paspausti bell, nes bell tada duoda jums notification, kad aš kažką įdėjau jau šiandien, ir rytoj, ir poryt, ir užporyt. Mano tikslas yra, manau, sakyčiau, aš noriu tikrai metus laiko provloginti daily. Tai, nu, jau yra 8 mėnesiai, liko 4 iki vasaros. Tai dabar jau užsibaiginėjau su Misurio kelionės projektu, kurį jau siūsiu visoms įmonėms. Na ir tikėsiuos geriausio. Čia dabar daugiausiai to laiko investuoju į tai. Ir jo, šaika, darykit tai, kas jums patinka, ir nekreipkite nieką dėmesio. Čiau.